Larisa, labai noriu jūsų paklausti apie jūsų vaikystę. Žinau, kad jinai buvo neįlinė, kad jums į darželį reikėdavo keliauti valties pagalba. Į lopšelį. Mes gyvenome netoli Neries. Anksti ryte mane mama paimdavo ir pasodindavo, atsisėsdavo į valtį. Ir valtis pilna, valtininkas parplukdydavo į kitą krantą. Būdavo baisu plaukyti, nes jūs ir šiandien dienai neplaukėte, kiek žinau. Aš plaukiu, bet aš labai atsargiai plaukiu. Baimė vandens yra didelė. Nes matyt, kažkur ir pasamoniniai man taip atsidėjo, aš kelis kartus vaikystėje skendus esu. Ir vienas tas atvejis buvo kūdikystės, kuris iš tikrųjų labai graudus toks atvejis. Mama man papasakojo, aš aišku neatsimenu, to kūdikis buvau, bet jie vienas iki plaukė iš Žirmūnų į Antakalnį. Ir berniukas pradėjo, vienas vaikinukas, sako, gal kokiu 16 metų jis pradėjo skęsti. Ir pamatęs valtį, jisai pradėjo kabintis į valties bortą, o valtininkas su irklu atstūmė jį. Ir kai žmonės pasipiktinę pradėjo reikia gelbėti, valtininkas tokiu akmeniniu balsu pasakė, negaliu, valtis pilna, o valtyje yra kūdikis. Jeigu apsivers, žodžiu, jisai nenorėjo rizikuoti praktiškai mano ir mano mamos gyvybę. Ir tas berniukas nuskendo. Mama po to man pasakė, sako, vaikeli, tu turi gyventi už tą berniuką, už tą tu jam skolinga. Tada aš galėjau nuskęsti. Ir tada, ir dar, kai buvau pirmoj klasėje, kai mane pagrebė Neries bangos nuo garlaivio ir aš irgi pradėjau skęsti, mane pradėjo nešti Nerį į gilumą ir mane irgi 16 metų vaikinukas ištraukė. Labai aš jiems dėkinga ir būčiau labai dėkinga, jeigu jūs prieitų ir pasakytų, kad čia jis. Kai stojote į konservatoriją, bet atsiradote dramoje, teatre. Aš nesvajojau, aš negaliu apibūdinti savo vaikystės ir jaunystės ir būseną, kad aš svajojau būti artistė. Ne. Aš žinojau, kad man kito kelio nėra. Aš visada buvau pirmoji scenoje, pirmoji eilėraščių skaityti, pirmoji dainuoti, pirmoji šokti, man nebuvo jokios baimės, aš nesuprasdavau vargšių klasiokių, kurias aš stumtė smūdavau į sceną, nu, kai reikėjo visokias programas daryti, ir niekad nesuprasdavau, kodėl jos nenori, aš negaliu, man atrodė, kaip tu negali, tai taip paprasta, atsistojai ir padainavai. Jau atėjus į teatrą, aš jaučiausi scenoje, aišku, gerai, bet pavyzdžiui, prieš premjeras, prieš pasirodymus, aš labai bijodavau ir labai jaudindavausi, o kai aš supratau vieną dieną spektaklio metu, po Juozo Kisieliaus mirties, mes vaidinom aprengėję Harvardo akademiniam teatre ir aš sėdėjau gilumoje scenos ir ruošiausi savo išėjimą. Ir aš pažiūrėjau į salę, o salė tokia toliai žiūrovai tamsu ir aš staiga pajutau tokia iš salės, kaip kauptas toks garsinis pasidarė, toks, kad aš kiekvieną garsą pradėjau girdėti, ir tokia šiluma iš salės, tokia ėjo. Tokia iš tos masės žmonių ir staiga aš pajutau, tiesiog va taip, pajutau, kad aš žinau, kuo aš čia sėdžiu. Nes aš iš tenai pajutau tokią meilę, kad aš pajutau, kad nu, aš galiu tik tai meilę, jam atidu daugiau nieko. Ir nuo to laiko aš tiesiog eidama į sceną, aš visada žirnojus, jeigu aš labai bijau, ypač per premjeras, ypač ir jeigu labai ten kinkos dreba, aš visada atsistoju ir sau pasakau, kad tu atsimink, kad ten sėdi žmonės, kurie atėjo čia, vadinasi, jie tave ir spektaklį, ir šitą teatrą myli, tai vadinasi, tu turi jiems atiduoti tą patį, viskas. Kokią dalį dabar jūsų gyvenimo užima romansai? Iš 2002 į 2003-uosius per naujus metus aš pirmą kartą su romansais atėjau ir aš girdėjau, kad Liuba Nazarenko dainuoja. Po to mus suvedė likimas ir Liuba kažkaip buvo užsiminus, kad reikėtų padainuoti mums kartu, Larisa. Ir tada aš ruošiausi va šį rudenį, kaip tik Liubai galvoju, aš jai pasiūlysiu padaryti programą, turėtų būti gražus dalykas. Ir nespėjau ir tai per karantiną mane ta žinia užklupo. Taip, aš buvau sodyboj ir aš girdžiu, aš Facebook'o verčiau ir matau užrašą, kad mirė Liuba Nazarenko netikėtai. Ir tai man, nu iš tikrųjų netikėtai, tai buvo labai. Ir tada tik aš supratau, kad jeigu tu sugalvoji, tai padaryk iš karto. Neatidėk, visada gali pavėluoti.
Ačiū, Larisa, jums labai už pokalbį. Gerai praleistą dieną su manimi. Taip. Ačiū tau. Ačiū tau. Net aš tikrai, kai sutikau dalyvauti, aš tikrai nesitikėjau, kad bus taip smagu. Aš tik sutik pagalvojau, Zarasai, čia likimas. Čia mano vestuvinė ta savaitė, čia mano pirmas spektaklis iš viso gyvenime profesionaliai scenoj. Taip kad čia vis dėlto įdomu ir aš labai patenkinta, kad mane pakvietėt. Ačiū jums visiems. Ačiū.